Džiaugiamės už visus čia esančius. Šitą šventę ten. Vai pramžius laimino šitos namus ir tuos, kurie čia nais rinksis. Lai pramžius tas yra mūžiai, mūžiai, mūsų visai. Dievinčių savę šmonojų, mūsų. Lai jungia Latvių tautą, lai skleidžia šviesą ir latvišką paprotį. Lai sveika Latvių tautą, vienas veikų, vėgų, vienas gaisų. Lai skleidžia šviesą ir išmintį baltų tautom ir jas jungia. O ta latis plata tuo gaisų, baltų tautam, vienas apkūrė. Zaltai slovo. Kad būt šitie namai visada būna pilni. Šį noją, kad mes. Nes šis prieš kai šitas dovanas šventyklai per kūno žvakes, kurios turi 9 šarvus. Devynis užkalbėjimus, kurie saugo nuo pykčio, blogio ir tamsos ir kitų negandų. Kad dega šito iš šventovė ir skleidžia per kūno jėgą ir šviesą. Lūdzu, dzīves viņas centrs zeltis.